Seni, kas čia? Kas čia, seni? Būtas po kapitalinio remonto, plotas 10 kvadratų, nuomos kaina 255, depozitas 255, agentūros mokestis 200, iš viso įsikeliant reikia 710. Seni, čia žiauru. Tu čia gali miegoti, su koja įjungti skalbenkę ir dar su ranka jaučiu mikrobangę pasiekti. Nu tokio dar aš nesu matęs. Čia yra seniai žiaurų. 710 eurų. Už tai, kad čia galėtum tu gyventi. Ir be gyvūnų dar. Tai kad čia vietos gyvūnom net nėra. Kam tas gartraukis čia? Mikrobangiai reikalingas gartraukis? Ar kam? Į šitą laikrodį žiūri, kada tu galėsi išeiti iš tos chatos, nu atrodo, nes čia gyventi yra tikra kančia. Žiūrėkit, yra net užuolaida. Jeigu svečiai ateina, tai užsitraukia užuolaidą, tai gali pašykt, pamyšt, gali ir į dušiuką nueit. Žodžiu, viskas yra apgalvota. Šykant, tu gali arba tinuką užsikaist, tu gali reguliuoti skalbenkę, o būnant dušę, tu gali atidaryti kurjeriui duris ir pasimti maisto užsakymą ar barborą kokią. Viskas yra apgalvota štai chatui, tai tikriausiai už tai tu ir moki didelius pinigus. Bet šiaip seniai įdomu, ar nuo lovos pataikytum nusimyšt į tuliką.